rytas Taline nugalėjo Kalev. Nebuvo lengva, bet ypatingai nervų savo gerbėjams Vilniaus klubas netampė. Na, tikėtis lengvo pasivaikščiojimo neverta ir šiandien, nepaisant to, kad varžovų rezultatai turnyre kol kas nėra įspūdingi. Tos keturios neško pajėgų korpuso. Legionieriai iš krepšinio tradicijomis žinomų valstybėse pataikydamas tolimą metimą ir išvesdamas į priekį Lietuvos ryto ekipą. Predragas Samardžys, jis gesina varžovo metimą. Lieka 11. Na, minėjau, jog aikštės gynyba išsirikiavo Turovo komanda. Seibutis, Blumas iš trijų taškų zonos, metimas netaiklus. Ir kamuolį atkovoja po varžovų krepšiai Steponas Babrauskas, pelnė išvesdamas į priekį Lietuvos ryto ekipą. Kova taškas į tašką. O kelis kartus keitėsi pirmaujančios komandos, ne vienai iš jų kol kas nepavyksta. Laisvas Ivanas Zigeranovičius. Aleksičius. Perimtas kamuolys. Babrauskas perdavimas Seibučiui, jį vejasi, bet nesėkmingai Ivanas. O prašoma minutės per traukėlę, kuri prasideda Lietuvos rytui pirmaujant 19-16. Dejanas Ivanovas didina savo pranašumą Lietuvos rytas. Mažina. Jėdovičius. Trijų taškų zonos, taip pat taiklus metimas. 3 iš 5. Kol kas tokį kamuolį Lenkai. Ir pel 9 taškų skirtumas, beveik įpusėjus šiam kėliniu. Ir Jacksono metimas netaiklus. Klysta perdodamas kamuolį, Katelinas perdavimas po krepšiu. Ir čia prarado savo šansą ir leido varžovams pelnį. Ir vėl su kamuoliu Lietuvos rytas. Čia perdavimas Mindaugui Katelinui. Dar 2 taškai. Dar vienas Lietuvos rytėjame kelinyje. Kol kas geriausia atkarpa. Nuo į varžovų krepšį. O dabar gynyboje baudos aikštelėje. Perdavimas tiesiai Jacksonui į rankas. Nepataiko iš po krepšio, negalėdamas net pats po to tuo patikėti. Deividas Jacksonas, nemanė Nedavičius atsakė šio kelinio ataką Aleksičius. Ir iš trijų Nedavičius, perdavimas pabėgančiam Leonui Radoš. 70-58. Čius. Meičišius Zigeranovičius po krepšiu ir Tivanovas nei šiek tiek toliau buvęs Leonas Radoševičius. Bet nori pralaimėti kaip įmanoma mažesnių skirtumų. Čia netaiklus dar vienas metimas iš toli. Nebesuspėjo jau papildomos atakos surengti Lietuvos rytas. Taigi baigėsi šios rungtynės. Jas rezultatų 78-71. 7 taškais laimi aikštės šeimininkai, kurie iškovoja trečiąją pergalę.